Labas vakaras, po šiokios tokios pertraukos į arenas bei jūsų namus grįžta BCF LKL kovos pirmieji į atnaujintas Normantas Maldūnas iš galėjo pabandyti iš viršaus. Oi, koks puikus aikštės matymas, Jomantas iš pokrepšio. Padavimas į kraštą. Gagičius prieš Staniulį. Nebuvo lengvas metimas, Džordžia Gagičius. Daugiau rezultatyvų perdavimų atliko šeimininkai. Gagičius iki galo, du taškai, Nikola Vasiljevas. Prideda ir dar du taškus į savo sąskaitą. Perimtas kamuolys, Zigmantavičius iš pokrepšio. Štai toks momentas norėtųsi. Varnisas iš pokrepšio, du taškai. Du varžovai prie Žemaičio, išprovokuota klaida. Proga užpulti greitai, Paulius Volinskas iš viršaus. Koks epizodas, yra kiekybinė persvara. Iš pokrepšio, du plus vienas, Erikas Venskus. Labai. Šis su kamuoliu į kraštą. Perdavimas Jomantas. Jasaitis krašte visiškai laisvas, Marios laiko prisitaikyti, 3 taškai ir sulik šiuo epizodu. Viena drausmingiausių komandų. Normantas iš krašto, tolimą metimą pataik. 5 sekundės atakai, Vinalesas deda žingsnį iš šoną, kamuolys pasisukiojo ant lanko ir krito 3 taškai, 14. Gali pasidžiaugti dzūkai, kad tokį žaidėją turi savo komandoje. Kristupas Žemaitis aikštės viduryje perima kamuolį ir deda kamuolį. Sugeba rinktis labai solidžius skaičius. Dabar jis pavagė kamuolį, progą sužaisti greitai. Barnisas iš viršaus nedėjimas, du taškai. Ribų Maldūnas atsidūrė ir Žemaitis iš viršaus. Karjera BCF LKL pirmenybėse, sudėtingas Simo Jasaičio metimas, 20-asis. Stojus į Lietkabelio ataka, bet Gytis Masiulis buvo surastas. Pats Vinalesas atakuoja krepšį ir tarsi jausdamas, kad pavyks pataikyti. Oi, gražiai įsiveržė į baudos aikštelę, Matas Jucikas iš viršaus paskutiniosios atakos metu pelno pirmus taškus būtent iš žaidimo. Prieš tai pataikytas vienas baudos metimas, čia treneriai. Vienas serbas, kitas šiaurės makedonas.